Попробуй. Labas, mes jau JAV vakar atskridom, buvo didžiulis jetlagas, užmygom 9 vakaro, 4 ryto, visi 3 atsibūdom, galvom ką daryt. Dabar yra 6 valanda ryto, kaip matot, saulėtikis ir čia mes random, žinot kur? Malibu, ten kur visi surferiai, visas šitas grožis, Pamela Andersen, kažkadais iš šiandien laistė su Davidu Hasselhoffu, žinokit, mes esam Malibu, niekada nesu čia buvęs, nors esu buvęs su Los Andželė. Va šitie va namai, va šitas tikrai ten 10-20 turbūt lemų kainuoja. Visi šitie namai, kaip minėjau, 10-10 milijonų kainuoja. Dabar pavadysim suprasti, iš kur tokios kainos. Matom daug surferių. Ir šiai va jaučiasi kažkokie tai, nežinau, ne tai kad laisvė, bet kažkas kitokio. Ne Tenerife, ne Ispanija, bet kažkas kitokio. Tuo viską jums parodysim. Važiuojam. Žodžiu, buvom mes visur ir Kanaruose. Ir Ispanijoje. Kur mes tik nesam buvę? Aš dėl to galbūt, kad aš vaiką ant viršaus užsidėjau. Gal tu nuimk jį geriau. Bet per pirmą valandą pamatėm realiai Malibu iš karto delfinus. Vadimai, nu jį... Snimai, tik vadinai. Tai va, šitas puola, aš nežinau, bečio, karmaranas ar pelikanas, kad per pirmą valandą delfinai, karmaranai, pelikanai. Aš nežinau, kas čia vyksta. Čia tikra magija. Būtinai važiuokit. Nes niekur kitur to mes nesam matę, būtinai atvažiuokit čia mes. Dėka? Nu, duok grįžtamą į ryšį apie amerikietišką kavinę. Koks jausmas, kai užeini? Aš nežinau, žiūri, draugiškas jausmas, jeigu galima taip išsireikšti. Iš tikrųjų, kol aš ten buvau, aš gavau komplimentą, su manim kalbėjo, palinkėjo geros dienos, už kažką atsiprašė. Dabras, aš žiūri, taip gerai visi nusteikia, visi šypsosi, labai labai pozityvus. Nežinau, žiūri, fainai. Kiek pinigų? Normaliai, 8 kažkiek. Normaliai? Normaliai. Aš nežinau, kodėl čia parašyta X3M, čia ne X3M. Gerai, bičiuliai, pakalbėkime šiandien su jumis apie kaštus. Kadangi atsisėdom biškį kavos atsigert, apie automobilį. Prieš tai, kada mes buvom JAV, nepirkom nuomodavomės, karočiai, nuomojomės iki iš Sixto, labai buvo brangu, nepamenu kiek, ir mes pasiėmė Kia visurgi, neblogai, bet dabar yra tokia aplikacija Amerikoje, vadinasi Turo. Turo tai tokia savotiškas Airbnb, tik tai ne su hatom, o su automobilis, ir galime išsinumoti. Tai šitas automobilis čia yra 2018 metų X3 M40i, sportinis variantas, dviem savaitėm su visų draudimu. Jeigu kažkas atsitiks, aš maksimum mokėsiu 5 baksų, jeigu pavoksiu automobilį, dabar sudaužysiu, aš pavyzdžiui, ir taip toliau. Tai su visais privalumais 1900 eurų. Ir čia galima būtų pasakyti, nifiga sibė kaip brangu. Bičiuliai, mes per Sixtą domėjomės ir mums su nuolaida draugė darė dviem savaitėm, skaičiavo 3500 dolerių. Labai labai brangus automobiliai, nuomai ir taip toliau. Taigi, ką mes šiandien turim? Geras automobilis, visureigis, aš manau, kad Amerikoje tik tai su visureigis, platus keliai, patogiau, daugiau vietos ir taip toliau, pas mus va tiek va daiktų, tos mūsų planas visą savaitę pabūti Los Andželė arba apylinkėse, kaip dabar mes Kalabasės esam, po to mes varysim į Nevadą, varysim, planas yra, nežinau, kaip pasiseks, į Yosemite parką varysim, jeigu jis atšils, jis angle shot dabar, po to labai norim į Tacho ežerą pasižiūrėti, ir po to į Nevadą varysim, po to pro apačią į Las Vegasą, didį kanjoną. Trumpai tariant, automobilis turi būti geras, galingas, didelis, patogus. Ir aš nemėgstu važinėti su visokiausiam Toyota, aš esu pripratęs prie BMW, pasiėmėjau šitą. Be įdomumas šito automobilio yra tas, kad mes su žmona jį testavom 2018 metais, kada galvojom atnaujinti automobilį. Tie iš jūsų, kurie suprantat automobilius, žinot, šitas variantas labai fainas. Pas BMW yra ne M serija, bet M40i arba M50i. Tai yra 3 litrų variklis. Štai čia biturbo, bet jisai gerai atsuktas, tikrai gerai važiuoja, be abejo garsas eina per kolonėlės, kažkiek ir natūraliai leidžia, bet labai kieta, bet kadangi keliečiūnės geri, tai greitas, galingas, didelis, fainas, vokiškas, mėgstu vokiškus automobilius, užbliamba 2000 eurus dviem savaitėm. Labai brangu, bet automobilis to vertas. Taip čia žiauriai yra nepatogu ir nervas ima. Bandau nuimti... Kaip jis vadinasi? Apmušalo kėdutės, nes kėdutė, kurią davė mums mašinos nuomai, yra tokia smirda. Man atrodo, kad jie rūkė tiesiog sėdėjo. Visa mašina smirda. Tai va, visą šitą reikalą
Jis ten, žinokit, prilipdytas bus. Aš nežinau, su kažkokiam... Ten vėmalai kažkokie, tai žvalio neįmanoma išvažiūrėti. Va, pažiūrėk. Oh my god. Žodžiu, visą šitą dalyką reikia mums išskalbti. Taip, su nemniuka. Держи крепко. Крепко. Так, и что сейчас теперь делать? Регулер. Медиум. Что еще? Регулер, это регулер. Давай, сынок, денежку. О, посмотри, черная рука, сколько спрыгнула. Так, мумс нужно доллары 50. Это пол четверть. Это 6 четверть. 6 четверть. Порошок. Kažkas nedamėte laikraščio iki durų. Bet kaip yra keista matyti tai, ką mes pripratę matyti per serialus, per filmus. Atrodo rimtai, čia realybė, čia iš tikrųjų taip būna. Geras, labai įdomu. Gerai, iš tikrųjų tai yra dar viena priežastis, kodėl mes atvykom šį kartą jau su visa šeima į JAV. Nes kada aš rašiau pirmą knygą savo, kuri tapo bestseleriu Lietuvoj, prieš tai aš buvau Amerikoje ir iš tikrųjų paliko man didžiulį, didžiulį įspūdį ir Kalifornija, ir Nevada, ir Arizona, ir Didysis Karjonas, ir kiti miestai, ir kitos vietovės. Ir aš būtent vat, įkvėptas tais visais vaizdais ir ta visa laisvė ir pasaulio pažinimo, aš tada parašiau iš tikrųjų gerą knygą, nu jūs patys ją įvertinote, čia yra jūsų žodžiai, ne mano. Tai dabar aš užbaiginėjau savo antrąją knygą pavadinimu Minčių architektas ir aš galvoju, kad aš žinau sėkmės formulę ir aš privalau ją tiesiog pakartoti. Būtent todėl mes šį kartą atvažiavom jau su visa šeimyna ir praleisim čia Amerikoje daugiau negu 4 savaitės, beveik 5 savaitės. Todėl, bičiuliai, jeigu jūs dar neužsakėt mano naujausios knygos pavadinimu Minčių architektas, jūs padarėt tikrai didelę klaidą. Kaip matot, sūnus yra ant mano sprando, kaip sakoma, ne veltui. Ši knyga tai didžiulis, didžiulis laiškas mano brangiausiam žmogui dabar, tai yra sūnui Richardui. Įsivaizduokite, jeigu jūs turėtumėt galimybę parašyti tarsi gyvenimo instrukciją savo vaikams. Ką daryti, ko nedaryti, ne ką galvoti, bet kaip galvoti, išmokite jų tam tikrų dalykų. Vat būtent apie tai yra mano naujausia knyga pavadinimo Minčių architektas. Jau dabar prašau, užsakykite šią knygą puslapyje www.zisknyga.lt. Aš jums uždėsiu autografą ir be abejo parašysiu asmeninį palinkėjimą. Sūnus nori lėkt, mes lėkiam žiūrėti toliau Los Andželo, o jūsų užsakymą aš be abejo lauksiu puslapyje www.zisknyga.lt. Mums su sūnum bus labai labai malonu. Iki.